Vytautas Pečiulis apie mūsų tautiečius Kanadoje. 2019 m. birželio mėnesį savo gimtajame Punsko krašte lankėsi 59 metus anapus Atlanto gyvenantis Vytautas Pečiulis. Paskutinėmis savo viešnagės dienomis jis užsuko ir į mūsų portalo redakciją. Gerbiamą svečią Vytautą Pečiulį kalbina Nijolė Birgelienė. Kiek dabar toje bendruomenėje lietuvių, koks kultūrinis gyvenimas, kokie renginiai vyksta? Renginiai yra visuomė dalyvaujame bendruomenės ruošamuose renginiuose, bet yra išskyrus rudens šokiai, kuriuos suruošia Suvalkų krašto išeivijos lietuviai. Tai ir rudenyje visuomet vyksta. Šiais metais planuoja kažką pakviest čia iš punskiečių, gal kokius dainininkus ar ką, kaip pavyks, nežinau. O taip plačios veiklos, kad nėra, kad išskirtinė būtų grynai trikampiečių. Yra bendrai ruošamasis, dalyvaujama visoje išeivijos lietuvių veikloje. Tai yra ir šaulių organizacija, pagrindinė yra parapijos, ir dirbančių yra visur, pavyzdžiui, du lietuviški bankai yra, kiekviename banke tai dirba nemažai punskiečių. Ką kitą galiu pasakyti, lietuviai visi mūsų trikampiečiai, nu, vaikai visų kalba lietuviškai, lanko šeštadieninę mokyklą, šoka ansambliuose, yra du ansambliai Toronte Gintaras, kuriam vadovauja mūsų kraštietis Romas Jonušonis, kuris tikrai yra atidavęs tai profesijai savo gyvenimą. Žinoma, jis iš to nepragyvena, jo pragyvenimas yra darbas, o čia yra tokios visuomeninis veikimas. Tai net turiu pasakyti, kad kai Bostone vyko šokų šventė, Romas Jonušonis ir tokia Beržaitytė, kurios vardo dabar negaliu pasakyti, jos motina yra Kalkauskaitė, čia iš Punsko kažkur netoli gyvenanti. Tai šita Alicija Kalkauskaitė, jis čia buvo mokytoja nais laikais. Tai va, du tokie bendro turintys su šiuo kraštu buvo pagrindiniai rengėjai tos šokių šventės. Nesiskiria punskiečiai nuo kitų. Nėra jokio pagrindo atsiskirti, tiesa, kažkaip mūsų neišskiria nei ana bendruomenė, nei mes patys matom tokį reikalą. Nu, nėra jokio reikalo atsiskirti, juk esam lietuviai. Kartais tarmės skiriasi nuo Lietuvos tarmės, bet yra tokių pasisakymų, o sako, aš galiu užsimerkęs būti, jei punskietis bažnyčioje skaito skaitinius, aš pasakysiu, kad tai punskietis, kadangi mes turim savo tarmę, truputį dzūkiškos tarmės jaučiamą ir ką. Bet šiai bendrai labai dabar ypač jaunų ateivių, Dalia Ažubalienė, Janina Džemionienė ir dar kitos, va, Irena Pazniekienė. Ir net ir daugiau tokių yra, kur labai įsivėlusios į parapijinę veiklą ir jos tiesiog atidavė savo gyvenimą, tai, kad būtų gerovė tiek bažnyčioje, tiek parapijoje, tiek visur. Ar mūsiškai kalba dar dzūkiškai, ar tik tarpusavį? Nu, nepasakytau, kad kalba lietuviškai, tokia kaip išmokė čia toj licėjui ar ką. Bet dar vis tiek jaučiama tas dzūkiškumas. Pavyzdžiui, jau iš tų, kaip pasakau, mūsų senų emigrantų, aš ir šita Ona Derliūnienė, Janušonytė yra iš ką, tai vat mirė net taip labai seniai, 95 metų būdama, tai mes jau visada pasišnekėdavom dzūkiškai. Ne tik gyvenate Kanadoje, bet tenka draugus, pažįstamus laidoti. Kur jie laidojami? Ar renkasi maždaug tas pačias kapinės, ar ten, kur gyvena tiesiog ir laidojami? Nu, taip kaip ir daugybė lietuvių, mes laidojami lietuviškose kapinėse, kurios yra
Toronto priemiestyje, Mississauga. Ten yra apie 10 tūkstančių sklypų. Jau yra palaidota arti 5100. Taip kad lietuvių dauguma yra palaidotų, jų yra lietuviai, bet jeigu mišri šeima, tai laidojamos ir tas svetimtaučiai neturite, reiškia, visai neleidžiama laidot svetimtaučių. Punskiečių jau yra apie 32, jei neklystų, palaidoti ir vadinami Punsko žantai 34. Tai tokio, o kapinės yra gana lietuviškos, nes ant kiekvieno paminklo rašė užrašą tik lietuviškai. Ir aš čia kai buvau rašęs Aušroje apie tą visą punskiečių, kurie jau rado tą amžiną poilsį lietuviškose kapinėse, tai tenai galima surasti daugiau. Ir žinoma, atsiranda ir trūkumų, vėliau sužinai, kad kažką praleidai, bet sakysim, 99,5% yra jau visi surašyti. Yra pakrikusių ir kitur, Amerikoje ar ką, bet jau aš stengiuosi visuomet žinot, kas kur ir kada iškeliavo į Anapus. Ar nepasilgstat savo krašto? Tai visuomet gimtinė yra pasilgstama. Mes viską pergyvenam, kas čia vyksta. Dabar dėka naujoviškos technologijos. Viską matom, kas įrašyta ten tinklalapyje apie Punską, kas yra. Yra viskas pamatoma ir dauguma tą mato. Ir gyvenam, mes diskutuojam apie tai, kas vyko, kas šitam krašte atsitiko, kokie vargai kartais spaudžia, kokios bėdos. Ar tai mokyklų atžvilgių, ar kitokio gyvenimo. Taip kad mes neatitolę nuo šio krašto. Šio krašto, kas čia vyksta, yra mums labai svarbu ir norima žinoti viską, kas čia atsitinka. O kokie jūsų rūpesčiai, jūsų kaip punskiečių išeivių tenai? Kas dabar jums? Rūpesčių. Mūsų gyvenimas yra toks, kasdieniniai rūpesčiai, kurie sutinkami gyvenant, dirbant ar dalyvaujant veikloje. Veiklos yra ir punskiečiai surengia renginių, yra ir vaidienimų kartais būna, muzikinių kūrinių. Vat kai Valdas Ramanauskas yra gabus muzikoje, tai jis kartais paruošia, suorganizuoja kokiai nors progai, kokį muzikinį veikalą. Ir jis ne tik, kad su punskiečiais, jis dar ir daugiau yra, turi grupę, dainuoja estrados, jo dukra ir dar kita viena mergina iš Lietuvos. Tai taip, kad punskiečiai yra žinomi ir pasireiškia taip, kiek kur sąlygos reikalauja arba būna reikalas pasirodyti.